Šalia Grybėnų kaimo kapinių yra miškas, o šiame miške yra trys kalnai. Legenda pasakoja, kad aukščiausias kalnas buvo raganos, vidurinysis gyvačių, o pats mažasis velniuko. Ir šis velniukas labai pavydėjo raganai jos aukšto kalno. Ir kartą jis pasiūlė raganai, keičiamės kalnais, o raganos būta gudrios. Sako, gerai, sutinku, bet jeigu tik tu atneši didžiulį akmenį ant mano kalno. Apsidžiaugė velniukas ir artimiausią naktį ištrūko per miškus, per laukus ieškoti didžiausio akmens. Suradęs, nešė ir jau buvo visai netoli to aukščiausio raganos kalvo, pragydo gaidžiai. O kaip žinome, velniukai bijo aušros ir gaidžių giedojimo. Spruko mūsų velniukas slėptis savo kalne. Taip ir liko kalnai raganos, velnio ir gyvačių, o žmonės juos vadina tiesiog trikalniu.